Na, įstojau, tai dar galima sakyti tarybiniais laikais, 87 metais, tai dar teko ir komunistų partijos istoriją mokytis. Iš tikrųjų, toks nulūžė labai laikai buvo, jau tokia iš esmės, todėl kad kiti tai jau mokės vis tiek arba tada, o mūsų laiku tai tiesiog viskas keitėsi kas metus. Kas metus dėstytojai, kas metus disciplinos net kai kurios ir bendrosios, reiškia nuo komunistų partijos istorijos iki jau, reiškia, idealistinės filosofijos. Tai va, dabar jeigu kas link specialybės dėstytojai, aišku, ta kaita buvo mažesnė šiek tiek, nes tas pozicijas, kurias turėjo užsiėmę dėstytojai, tai kažkaip išlaikė praktiškai labai labai ilgai iki pensijos ar kol kažkas pasimirė, tai teko dirbti iš esmės, mokytis pas visus tuo metu dėstytojus po truputį. Ir kaip mano laikais mokino, kad tas netechnologiška, tas ne taip, nes turėjo būti taip, kaip pagal Rembrandtą arba taip, kaip rusų grafikos knygose aprašyti. Tai dabar totaliai yra viskas pasikeitę, nes visa chemija, jinai galima, reiškia, tą pačią grafiką padaryti daug greičiau, daug lengviau, iš tikrųjų, negu ta senaja technologija. Nors, aišku, išmanyti ir tą visą istorinę grafiką šio atveju kaip pamatą irgi yra jau ir įdomu. Nes tikrai ne kiekvienas jau žino, tai šiuo atveju aš vis tiek taip visada linkus ir pati savo kūryboje ir dėstant derinti, iš tikrųjų, labiau tos visus ir tradicinius, istorinius dalykus, ir naujasis ir technikas, ir net ir medijos, ir man ta jungtis tokia atrodo, kad mano mąstymo galbūt yra tokia tinkamiausia, iš tikrųjų. Nes man apsiriboti ten ar ginti komfortu, ar dar kažko, tai kartais tiesiog ir vargina, ar net ir atsibosta, iš tikrųjų. Kai tos visos sienos atsidarė, kai mes baigėm akademiją ir kurį laiką tikrai labai nedaug dirbome, tiek Lida, tiek aš, tiek Birutė dar ir vaikelį augino, tai toks buvo, nežinau, tiesiog psichologinis lūžis, kol neįvyko. Nes pradėjo taip jau darytis tai, kad jau grafika yra tik marginalinis menas, kad mes šiai nieko nemokam. Tai vėlgi, ką mes 6 metus mokė, tai gavom kaip antausį, kad visiškai mes niekas kažkoks tai nesame. Na tai paskiau, po truputį, visai gi darai tai, ką mokė. Nu, negalis tai dar persilaužti ir pagaliau gali gal ir filmuoti, bet tais laikais nei filmavimo kamerų, nei ten tų fotoaparatų nebuvo. Buvo iš vis ir Kuizino, iš tikrųjų, pozicija, nebijau to pasakyti, kad grafika buvo totaliai marginalinės menas išvadintas. Ir tas yra, kad į tas liktai parodinės erdves Lietuvoj, prestižinės liktai ta grafika yra kaip ir niekas. Būtinai turi filmuoti arba fotografuoti arba daryti performansą kažkokį, kad tai būtų tipo, kažkas tai naujo, iš tikrųjų, šio laikinė. Bet pasaulį, tai aš, pavyzdžiui, nežinau, man tai taip net nepastebėjau tų tendencijų, man atrodo, kad labai, labai įvairūs yra dalykai, tiek nuvažiuoju ten New York'o modernaus meno muziejų ar Čikagoje vaikštai, visko yra. Ir piešinių, ir instaliacijų, ir vienodai įdomus liktai ten tie autoriai. Taip kad aš tai kažkaip to komplekso niekada neturėjau ir visiškai ramiai tai žiūriu ir sakau, nu kaip aš dabar galiu viską mokėti, nemoku aš skulptūros atvietę, tai nemoku, tai ir nedarau, tai ką moku, tai ir bandau daugiau daryti. Ir man atrodo, kad gal tai ir yra svarbiausia vis to, nebijoti būti savim ir su laiku vėlgi, va, pavyzdžiui, dabar man atrodo, kad ta grafika, kai siejasi ypač su tom naujosiom technologijom ir galima daug tokių niuansų, net ir jo fortą, ar kažkokius kitas grafikinės technologijas įvesti dar papildomų kažkokių naujų technologijų, tai man atrodo, kad ta grafika iš vis nepaprastai ir atsigauna ir vėlgi pasižiūri, aišku, tokio Talino grafiką,
Monikos Trienalei, kas ta grafika yra dabar, nu tai grafika dabar yra viskas. Ir foto, ir video, ir reklama, ir skaitmeninė spauda, ir tie patys suportai. Žinau, tiesiog yra labai platu. Dabar grafika iš esmės yra viskas. Kaip aš sakau, turinys plus raiška, plus dar visokie vat, tie dalykai, kai yra ta visuma. Nėra vien technologinio formalizmo, vien ten idėjinio formalizmo, tai man atrodo, tas menas tada ir nu, kažkur atsiranda. O jeigu yra tik tai technika arba tik tai technologiniai dalykai, tai kažkuri dalis vis dėlto yra vyraujanti ir jinai yra labai formali. Ir tas formalumas pramuša ir bent jau man asmeniškai tai tada yra tikrai mažiau įdomu. Mano tai autoriai iš tikrųjų buvo labai keista, bet mano kumyrai daugiau yra fotografai. Ir aš taip labai vat, ilgai taip svarstydavau, kodėl ne grafikai. Ir ne dabar, gal kai kalbėjom ir kad prisiminiau, kad mokėmės mes tos fotografijos, nežinau kodėl, bet man ir Diana Arbus, ir Berenice Abbott, ir Cindy Sherman, ir Metiardas, ir Vitkinas. Nu, aš jų, pavyzdžiui, darbus pati mačiau Amerikoje labai senai, jau prieš 14 metų. Aš aplankiau visus muziejus ten per visą Ameriką, nuo viso Vašingtono, New Yorko iki Los Andželo, Čikago. Ir, nu, žodžiu, pamačiau tikrai nepaprastai daug ir tikrai originalus mačiau. Tai tuo metu man padarė labai didelį įspūdį. Net ir daug instaliacijų visokiausių mačiau, tai man ta tokia vat, ta išvyka iš tikrųjų gal nu, buvo labai didelė edukacija. Mhm. O dabar, na, jeigu peržiūrėjai šitas pavardes, kurias išvardinot, išskyrus Mandėjų, bet ir tą patį turbūt būtų galima įtraukti. Tai visų šitų moterų autorių kūryba dažnai yra vertinama feministiniais aspektais, arba bandoma jas taip interpretuoti, naudojantis feministiniais metodais. Ar jums pačiai artimas feminizmas kaip ideologija, kaip reiškinys, fenomenas, ar jūs bandot kažkaip reflektuoti jį? Nes pagal tai, kad iš tikrųjų yra ir ta pati Sherman pas jūs darbuose, galima nujausti, kad irgi reikėtų galvoti apie tai, jog jums tai aktualu ir jūsų darbus kartu interpretuoti kaip feministinius. Taip, tas klausimas kaip man ne pirmą kartą yra užduodamas, bet aš tikrai savęs nelaikau jokia feministė, neturiu jokio iš ankstinio nusistatymo, nei kūryboje, nei gyvenime. Tiesiog aš galvoju, kad kaip, kadangi esu moteris ir mama, kad man tai kažkaip labai natūraliai plaukia. Aš darau vis dėlto apie save. Net per tas kitų, reiškia, menininkių kūrybą, per kitų menininkių darai apie save. Tokia vis tiek galvoju, kad aš tokia, nu, mokytoja esu. Man tikrai negaila tų žinių perduoti. Mokytojas tipažas? Nu, taip, toksai, aš kaip sakyčiau, ne pedagogė, man tas pedagogas tai negražu žodis. Bet toksai mokytojas, gal koks ezoterinis, net jau čia kažkur, tai aš žiūriu labai toli. Aš galvoju, tai ką aš išmokinsiu, tai mane mokins gal po kokiu 1000 metų kas nors. Jeigu aš gailėsiu, tai ir negausiu. Nu, aš tokio bumerango principu, aš tikiu. Nu, labai. Gal tai yra labai gerai iš tikrųjų, nes labai palengvina daug dalykų. Ypač tam meniniam procese tokiam, kur tos paslaptys tokios sunkiai išduodamos. Aš nežinau, aš drąsiai išduodu, drąsiai ir gaunu. Papasakoja ir su tapytojais ten net kažką pasitarė. Ir su, galima ir su tais fotografais, jeigu reikia. Nežinau. Bet man atrodo, kad, nu kaip, aišku, bet kokiu atveju, kad ir išduodi tą receptą, bet kaip, čia kaip kulinarijoje. Vis tiek, jeigu tu pyragą darai ar blyną,
Tai kad ir kas parašyta tiksliai receptų knygoje, vis tiek ta gausi skirtingai, nes kiekvieno ranka yra kitokia. Vienu lengvesnė, kito sunkesnė, kitas ima skaičiuoja sveria, kitas va taip va viską beria ir lengvai daro, žodžiu. Tai tas ir su tuo menu iš tikrųjų. Taip, kad tas technologijas gali čia aiškinti kiek nori ir lengvas labai ir kiti nei imsis, nei darys, nei taip toliau, žodžiu. Tai va. Tai jau kas nori, tas savo ir atranda ir daro.